apskritai, kad tokių dalykų nebūtų. Skandalą kelt. Kuo tai niekas nebuvo padaręs. Tu galvoji, jo daug kas patikėjo? Man tas žodis reikia, jisai man net pakrato, žinai, vat, su tuo, vat, ką reikia, žinai. Reikia tai jau yra prievarta kažkokia. Taip. Tai. Krūva žmonių daro tai, ką aš darau. Aš darau tai, ką krūva žmonių daro. Aš tau, žiūrėk, tą patį kriminalą apie kriminalą kabutėse. Toks lengvas būdas, lengvesnis variantas to kriminalo, lengvesnė forma yra vat, alkoholis. Vartoja alkoholį su draugais, draugų rate, tada chebra, tada su tuo geriau, su tuo negeriau, su tuo geriau, tas patikimas, su tuo negeriau, tas nepatikimas dar. Ir tu sakai, nebegeriau. Taip. Tu lygiai taip pat išeini iš to kriminalo, nes tu buvai to dalis anksčiau. Ir nepaleidžia. Jo, ar tavęs nepaleidžia. O tai ar tu primes, jeigu tu buvai tas, kuris visus vaišindavo. Jeigu tu buvai tas, kuris veikdavo tuo metu. Varam, organizuojam. Jo, jisai tada suorganizuoja, ar ten, žinai, prie buteliuko, ar dar kažką. Ir tu paskui paėmės, kai chebra, ne, čia ne tas kelias. O tu pats įkūrėjai tokį kelią. Ir dar prie tavęs, tu buvai autoritetas, prisijungdavo kiti ir sakydavo, čia su juo padaryt gramą, žinai, tai čia būn, nu. Ir jisai būnti išmoksta šitą dalyką, jisai jau tavo dešinioji ranka, kuris, žinai, gali. Ir tu paskui paimi, pakeiti. Čia yra tas pats, ta prasme, tai tu sukuri vieną ir paskui tu nuo jo atsitrauki. Tai yra ganėtinai tam tikrą prasme galbūt sunku, tam tikram lygmenį atsisakyt vienas dalykas to įrankio, su kuriuo tolia kūrė, aplinkos, kuri prie to, žinai, prisidėjo, kurie paskui padėjo tą dalyką kurti. Ir tai yra, nu, tai yra pasikeitimas. Ir tam pasikeitimui ne kiekvienas ryštas, nes tai bus sunkiau iš pradžių tai daryti. Vėliau tai bus lengviau. Vėliau tai bus lengva. Bet tą pirminį praeitį yra sunku. Lygiai taip pat, kaip žinai, nu, vat, tas pats rūkimas, tas pats ir gėrimas, ar vagimas, ar dar kažką panašaus. Taigi mes negimstam tokie, tai darydami. Mums pardavė. Mums tą idėją parduoda kas nors, parodo dar kažką, parodo pavyzdžių. Tokių lyg ne... Nu, kaip čia įvardinti? Nu, niekas nesako rūkyk. Jo. Tiesiog kaubojas rūko. Jo, nu taip. Antaro žiūrėti. Taip. Jo, bet čia vat ir yra, tarkim, mano vaikai nėra matę manęs girto, išgeriančio, ar dar kažką. Nežino, ką reiškia. Aš to kitaip pasakysiu. Mano... Buvom vieną kartą parduotuvėje ir ten dai kažkokius ten reikia, ten žaisliukų, žinai, šeki išsikeiti ir taip toliau. Ir mano vaikai sako, tėti, kodėl tu neperki šitų niekada dešrelių į cigarus rodo? Net nežinu, jie nesuveda. Prasme, daiktas, kuris buvo, aš ką nors dirbu, aš visą laiką įsidedu pieštuką, nu kažką aš turiu. Taip. Jie yra įpratę, jie vienintelį dalyką, kurį vieną kartą matė pas kitą, nu, rūko cigaretę, sako, žiūrėk, tas pieštuką irgi laiko, kaip tu, nu, dantysia burnoj. Viena asociacija, tai buvo cigaretės, o ten buvo cigaras. Tai pagalvo, kad dešrelis. Nes jie nematė šito dalyko. Klausyk, liūdnesnis pavyzdys. Visai nesnei, prieš 2 savaites einam į iki, kažką perkam ir tenis yra bitutės, toks greitosios kasos. Viena, dvi ir dvi kasos per vidurį toks plotas yra. Ir ten dažniausiai eksinės prekės kažkokios. Tai aš buvau net nufotkinęs ir Instagramą idėjas. Saldainiai celebrities, man atrodo, vadinėsi. Nu, mažiukai snikersai, marsai, tai visai įdėti į šampano butelį. Vaikams bando įkiršti butelį. Tai va čia ir yra, tarsi metai. Bet čia žiūrėk, vėl, aš šiandien tai, aš žinau, ką tu kalbi ir yra čia šitie dalykai. Ir mes savo galim prisimti atsakomybę. Ką mes dėl to darom, kad taip nebūtų. Nu, faktas, kad nepirkt vaikui. Jo, tai čia yra mažiausias, kas ką galim padaryti, bet gal mes galim pakeisti, kad taip nebūtų. Apskritai, kad tokių dalykų nebūtų. Skandalą kelt. Niekas nepasikeis. Jo, bet matai, vat, tada ir sakai, vat, niekas nepasikeis, todėl, kad daug didesnė banga yra, tai kuri tai jau padarė. Jėga. Jau kita jėga yra. Bet... Už tai, ką mes, matai, mes galim prisimti atsakomybę, kad aš vaikam paaiškinsiu. Jie nematys tokio pavyzdžio namie ar dar kažką panašaus. Ir tai jau bus gerai. Bet jeigu aš priversiu kažką pakeisti, kad taip nebūtų galima daryti, bus didelė kova.
Ir tada, ir tada vėl aš spręsiu kitą dalyką, ar man verta, ar čia man verta laiką savo investuoti, ar man geriau savo energiją kažkur kitur nukreipti. Šitam pavyzdėje žinau, kad aš kitur nukreipsiu energiją ir aš kitaip padarysiu tą rezultatą pasieksiu. Tai čia vat, yra tokie, kur tu kiekvieną kartą gali imti žiūrėtis, tarsi, nes tai, ką tu prisėmė atsakomybę, tu gali įtakoti, gali pakeisti. Neprisėmė atsakomybės, nepasikeis. Pamiršk. Gali būti sikeis, bet per kitų kelių. Kelių, va. Kelių į laimę yra pilna. Klausyk, tu tau 37-eri. Taip. Aš šiek tiek mažiau už tave pagyvenęs. Ir aš šiek tiek mažiau laiko esu atsibūdęs, bent jau aš taip įsivaizduoju. Didžiaja ir gerąja prasme noriu pakeisti žmonės. Man iš pradžių neįdomus pasaulio žmonės, Europos žmonės. Man įdomu mano šalis, žinai. Mhm. Aš noriu pakeisti Lietuvą, aš noriu pakeisti mąstymą, aš noriu, kad jie mažiau vartotų alkoholio, kad jie mažiau rūkytų, kad jie mažiau vartotų netinkamą maisto, kad jie labiau pasitikėtų savimi, tikėtų savimi. Kaip tai padaryti? Kaip įsibraut į kaimuose gyvenančių žmonių 20, 30, 40 metų galvas, kuriems yra įprasta penktadienį, šeštadienį išgert, vaikams tai parodyti. Kaip jiems parodyti, kaip jiems duoti supras, kad tai nėra normalu. Jeigu jų atsakymas yra tai, kad visi tai daro, arba mes tik tai po darbo, arba mes tik tai laisvų laikų, kaip jiems parodyti, kad tai nėra normalu? Bet tu žinai atsakymą, ar... Kaip? Ne, aš nežinau. Nes jeigu žinočiau, aš bandyčiau tai daryti. Nu, aš galiu pasidalyti, kaip man atrodo šitas dalykas, ir man tai yra turbūt du variantai. Vienas tai nustot draust. Saldesnis vaisius? Uždraustas? Ne tai, jo, nu, trasme, čia yra tinkanti tokia, žinai, kaip liaudės išmintis, bet aš ją galbūt ant to, kad trasme, draudimu, barimu, mušimu tu sukeli tik tai... Stresą. Trasme, veiksmas lygus atoveikiu. Tu draudi, tu gausi už tai kažką atgal, žinai. Tai vienas dalykas nusto draust, kitas dalykas duot alternatyvas, kurt alternatyvas, kurt sandėlį alternatyvų. Kai Amerikos prezidentas pirmą kartą pagalvojo apie, nu, ne tai, kad gal jisai pagalvojo, ten jau istorija nutyli šitą dalyką, bet ten yra toks įdomus palyginimas, tokio sandėlio sudėliojimo, sako, nuskraidinsim žmogų į mėnulį, kuo to niekas nebuvo padaręs. Tu galvoji, juo daug kas patikėjo? Tie žmonės, kurie tai galėtų daryti, ten irgi nepatikėjo. Bet buvo sukurta tokia, nežinau, toks sandėlys, kur, o ką jeigu? Tokia galimybė, tikimybė. Ir pradėjo toks, žinai, daugintis tų, kurie palaiko, klausyk, nuskraidint, bet tai kaip tokia kelio, tai reikia tokius dalykus sukur, dar kažką, žinai, panašaus. O kitas, klausyk, tai dar ir paskraidint reikėtų. Visą laiką yra tas, kuris ne, tipo, mes tik po darbo, čia, žinai, neįprasta, dar kažką tai, o ką daugiau. Jisai arba įrodys, kad tai neįmanoma, arba jis turės išeit, arba jis turės pasakyti, kad okei, prisidėsiu ir padarysiu, kad dar būtų geriau, žinai. Tai ar tai jaunimas, ar tai vyresnio amžiaus, ar dar kažkas tai panašaus, nu įsivaizduok, jų aplinkoje nėra tų dalykų, nėra kito pavyzdžio, o tu tik tai vienoje vietoje ateini ir sakai, uždraudžiama. Nu, iš principo, jie ras būdų, kaip ta. Bet jeigu jie turės kitų alternatyvų, kurios juos augins kaip asmenybės, tada gali kažkas, aš tikiu, kad gali kažkas keistis, bet nebus per pirmą savaitgalį, nebus per pirmus metus. Aš per kartą norėčiau, svajonė bent jau. Čia yra tavo kodėl. Ir greičiausiai tu to, kabutėse sakau, nepasieksi, bet pasieks tavo vaikai galbūt, pasieks tavo mokiniai, kurie seks tave. Seks ne dėl to, kad tu tokį rezultatą nori pasiekti, bet seks dėl ko tu tai darai. Gal tai yra tas, dėl ko šiandien yra tavo aplinkoje. Galbūt kažkada tai bus Lietuva pavyzdys šito ir taip toliau, nes tai yra kartos perėję šitus dalykus. Nuo kažkada tai atsirado rūkymas, alkoholis, dar kažkas tai panašaus. Nu, aš turiu omeny, tas, žinai, toks kenksmingas, kaip tai įmanoma būti kenksmingas, nes alkoholis, jisai, žinai, galbūt kaip dezinfekcinė priemonė, labai geras yra.
Bet tai tik klausimas, ar tai yra tik tai ant žaizdos, ar tai yra žaizdą daryti iš vidaus. Ir bet labai gerai sakai, ant kitos žaizdos, jinai užgesina tam tikras žaizdas šitie dalykai. Tai jeigu žmonės eina ir vartoja, darydami, gesindami tam tikrus savo gaisrus, nu, žaizdas plaudami, tai gal tada žiūrėti ir į tą pusę, kad vat, kaip nepadarytų žaizdų. Tai reiškia, reikia į vaikystę, į vaikus atkreipdėmėsi. O vaikai kur daugiau laiko praleidžia? Mokykloje. Tai mokykla? Gal mokykla, tėvų edukavimas. Apskritai viskas susiję, jeigu tu vat, nu, žinai, viskas susiję nuo edukavimus. Koks yra tavo edukavimo lygis. Ir vat, mes vėl grįžtame, vat, tos lubos, to suvokimo, žinai, jeigu jos yra su neuždengtos, žinai, praėjęs prasiskleidžia kažkas, tu gali daugiau to šviesos pamatyti, o gal ten, žinai, nereikia, gal ten atvira dar gali dalykas būti, žinai, ir žmogus daugiau pamato, daugiau kažką gali suvokti. Priimti savo, kad jis gali daugiau galvoti. Priimti savo, kad jis gali daugiau svajoti. Priimti savo, kad jis gali kurtis kažkokią tai viziją, kurią nori tikėti pats. Ir ją toliau plėtot. Nes tai kiti pradeda šalia daryti ar dar kažką taip panašaus. Ir kai prisijungia, matai, yra įdomus paskui dalykai. Vienas tu būni tai, kad nu, iš tavęs iš pradžių juokiasi, atstumia ar dar kažką, bet paskui nori kartu žmonės kurti su tavim. Ir jie tampa dar ne didesni ambasadoriai tos pačios idėjos negu tu. Ir kai tai įsiplėtoja viskas, nu, vat, kiek dalykų gaunasi, žinai. Nu, kažkada tas ratiliukas, nu, menukas į vandenį nukrenta, žinai, bet paskui ratilai ir bangos gali atsirasti. Ne dėl to, kad tu labai galingai kažką padarėjai, bet dėl to, kad kiti, kurie patikėjo, tuo tavo kodėl, dėl ko tu tai darai, dėl kokio pokyčio tu tai darai, dėl kokio gero, naudingo pokyčio tu tai darai. Tada gaunasi procesas. Bet jis, nu, visapusiškai. Bet labai gerai vardinta, žinai. Bet klausyk, bet sunku turbūt parašyti kažkokią tai programą naujam dalykui, kurį reikia iš pradžių sugalvoti. Emocijų valdymas, aš nesidau, kaip galima būtų, pavyzdžiui, pavadinti. Tai reiškia, remtis reikėtų kažkokią tai literatūrą. Tai reiškia, visiškai kažką naujo sugalvoti. Jeigu fizika, chemija, matematika, biologija jau yra N metų, N šimtmečių, tai kaip ir lengva remtis ten 50 metų senumo knygomis apie fiziką arba dar kažką. Apie informacinės technologijas, aš neįsivaizduoju, ką mokykloje dabar daro, nu, ten kažkas man neįtikėtina. O kažką naujo sukurti, čia turbūt spyriojimas jis bus labai didelis iš švietimo. O kaip tu galvoji, yra kas nors va, tai, kad tu norėtum, kad tai būtų, ar kas nors apskritai yra tai padarę? Ne tai, kad Lietuvoje pasaulį. Aš tiesą pasakęs, žinau, kad prieš maždaug mėnesį man, pažįsti turbūt Donatą Kantakevičią, tai jis sakė, jam skambino iš Vilniaus. Aš nepamenu, kas jums skambino, sako, bet man pasiūlė dėstyti apie vyriškumą. Sako, kur? Visose Vilniaus mokyklose. Ir aš sakau, o, sakau, nerealu. Jo. Ir kažkaip nutruko ryšys, jisai grįžo, nes jis iš Norvegijos, reikia susitikti su juo paklaus, kaip jam sekas. Jo. Apie vyriškumą, bent jau kažkas. Nu, tai okei, 5% vaikų galima žimti ir papasakoti, kad tikras vyras jisai nerūko, negeria, nemušo žmonos ar nevažinėja su BMW. Jisai ten elgiasi atitinkamai, yra ten nuolankus. Emocijas moka valdyti, nepykstant, bent jau 50%. Ok, nu tai va, čia, žiūrėk, va, yra tie geriai pavyzdžiai, aš kaip nu, juos galima įvardinti, ne? Tai, kad tu dar kitus nori pasiekti, toks, žinai, iš karto, o čia tu dabar sugalvoji, ko gyvenime nebuvę, nėra ir pasaulyje tų dalykų nėra? Jeigu yra, tai iki šiol tas neveikia. Pasaulis man nusispjauti. Visą pradėdė nuo savęs. Gerai, aš į kitą vedu. Žiūrėk, tai vat, jau du dalykai. Ir pirmas, susitik su žmogum, kuris Donatui pasiūlė. Gal jį domintų ir dar kiti dalykai. Ir gal net jį yra paruošta kažkas, tik tai reikia to, kuris įgyvendins. Prasme, nu, kitas žmogus atsiranda kita jungtis visame tame. Kai tu sakai, vat, nusispjauti į kitur, kad pasaulyje yra, gal nenusispjauk. Gal nuvarom į kokią šalį. Pažiūrim, gal ten yra tie dalykai. Aš turiu minėjau nusipjauti, kad juos nenori keisti, nes sunku pakeisti Lietuvą, kai pas savo, pavyzdžiui, aplinkoje yra prasta situacija. Viskas tvarko, bet to prasme, gal kažkas jau yra tai padarę. Papasako, kad nuvažiuojam pas juos, gerai praleidžiam laiką, pasiklausiam, kaip jie tai padarė, pasiimam tą patirtį, atsivežam čia ir parodom kitų pavyzdžių.
Yra krūva dalykų, mes tarkim tą patį net ir tą vadinamą, nu, kaip labdaros fondą, aš idėją atsivežiau, aš jį ne Lietuvoje radau, aš jį atsivežiau iš Brazilijos. Ir dabar jo pagrindu gaunasi kiti nori panašius dalykus daryti. O kuo jisai kitas? Greičiausiai tai, tarsime, aš jį pirmą kartą pamačiau, kad taip veikia Brazilijoje favelose, nu, Rio de Janeiro, ten, kur yra. Aš kaip vykau į tenai, aš galvoju, kad aš vykstu į Rio de Janeiro, į Braziliją, į Rio de Janeiro, kuriame yra kažkiek tai favelų. Aš ten nuvykęs, supratau, kad aš važiuoju į Braziliją, į favelas, kuriuose yra Rio de Janeiras. Tai ten principas yra labai paprastas, kad daug yra tų tokių nerašytų žmonių, kurių realiai galbūt ir nėra, jų niekas net, nu, tipo, oficialiai jų nėra ir jie ten, bet jie kažkaip gyvena. Ir, o ten viskas prasideda labai paprastų dalykų, tai yra ginklai, narkotikai, prostitucija. Nu, tarsime, ginklas, medžiaga kažkokia, tai ir žmogus, tarsime, vat, prekyba viso tuo. Ir vaikai nuo mažų dienų, jie mato tokį pasaulį, jie nežino, koks yra kitoks, ten atskirtis labai didelė yra. Ir vienas žmogus, kuris buvęs toj barikadų pusėje, jis norėjo kažkokio kitokio ir ieškojo, kaip tą būtų galima daryti, rodant pavyzdžių kažkokiu tai. Tai ten jau įsivaizduok, yra ne tai, kad karta, ta prasme, tai jau yra, žinai, peraugę, ta prasme, jau yra vaikai, kurie buvo ten 3-4 metų, jiem dabar jau yra 25 plus ir jau jie yra tose dienos centruose, jie mokina vaikus. Ir ten įdomus dalykas yra tai, kad jie išlaikomi yra iš aplinkos, pavadinkim taip, juos dotuoja, jie patys susidirba pinigų ir taip toliau, bet dotuoja ne valstybė, dotuoja aš tu, nu, grubiai šnekant. Jo. Ir į tenai ateina vaikai iš favelų ir jeigu jie lanko tą dienos centrą, jie ten mokosi muzikuot, kovos menų, grot gitarą, deklamuot, užsienio kalbą, nesvarbu ką, tarsime, ten karoliukos veria, ten puodus žodžiu daro ir taip toliau, viską ten jie daro. Jie negauna pinigų už tai, kad eina, bet jie gauna maisto davinį į savo šeimą. Tai šeimai yra maisto davinys. Mėnesiui. Lankė, tarkim, aš jeigu tas esu favelų vaikas, taip. Tu esi mano brolis. Taip, už tai, kad tu lankai, aš valgau. Jo. Ir tada gaunas įdomus dalykas, kad jeigu aš neinu tenai, tai neduos davinio mūsų šeimai. Jeigu neduos davinio mūsų šeimai, aš tada kartu su tavim varau kažką padaryti, nu, tą, ką mes mokam. Taip. Kažką galbūt pagarbinti, papjauti ir taip toliau, ir turime mes taip pasidirbs, nes mes matom tokį gyvenimą, žinai. Bet jeigu aš toliau einu, aš matau, kad tu jau pradedi matyti, kad palauk, žiūrėk, tam nereikia eiti pardavinį, dar kažką, jisai visą dieną būna tenai, jisai grįžta, dainuoja laimingesnis, jis nebijo dar, nu, turime įskit, tu sakai, aš irgi noriu. Tu tada eini, mes gaunam dvigubai daugiau. Vadinasi, nereikia dar kažko daryti blogų dalykų ir, nu, tai yra tai, vat keičiasi tą sąmonę, žinai. Ir tai yra tokiu, nu, tapęs, ne tai, kad masinti, tai yra labai mažas tas žiburėlis šitų dalykų, toj didelėjai nesamonynė tam visam, bet tai ir rusenantis reikalas, jisai vis augantis. Ir mes tokį patį atvežėm į čia, su tą mintim, kad vaikas, kuris eina į dienos centrą po pamokų, o ne kažką tai kitą, galbūt ne tai blogo darančio, bet turime jisai, kad nereikėtų jam eiti namie ir nieko neveikti kitą kartą, galbūt matyti ne kažkokią aplinką namuose, kas kitą kartą būna mažuose miestuose ar ten kaimuose. Jis, tas vaikas, gali lankyti būrelį, į kurį jisai negali nueiti, nes neturi pinigų tėvai tam dalykui. Vadinasi, nu, mes apmokam dar kažkokius dalykus, turėsime, jisai lanko, jisai, turėsime, gaunasi tam tikri mainai, žinai, ir mes tokį, vat, paėmėm čia, ir tai gaunasi, kad nieko čia lyg naujo, bet nuo jo užsisuka dar krūva kitų dalykų. Prie to prisijungia, vat, aš važiavau ir Amerikos lietuviai, Atlantos Amerikos lietuviai daro savo labdaros balių ir, vat, paskyrė lėšas būtent tam šakių vaikų dienos centrui. Pagal tą idėją bandoma kitur, kituose miestuose panašius dalykus daryti. Ir tai yra dalykai, kurie vat, lyg vieną kartą pasėja ir tada gaunasi. Ir tada, žiūrėjau, nebuvau sugalvos, kad taip reikia daryti. Kažkur pamačiau, kažką nukopijuoji, kažkur kažką sudėlioji, padarai, pritaikai, pumt. Vat šnekėjau su tuo ir tas žmogus, kuris Sergio Ponce, žinai, vat, yra tas, kuris, nu, kūrėjas viso, žinai.
Aš jo tada klausiau, būdamas vat, Brazilijoje, ar galiu tą patį padaryti. Aš matau pa žmogų ašaros akysę. Ir jisai, kad jį seka, ta prasme. Sako, tai žinoma, kad gali daryti. Ir čia, žinai, yra Brazilija, Lietuva. Prasme, jisai supranta, kad nėra Lietuvoje tokios situacijos, kaip jisai turi. Bet sako, tai žinoma, ne aš, daryk, žinai. Šitie dalykai, jie yra, jie dauginasi. Nedauginasi, jie niekas neturi autorinių teisių, niekam jų nereikia tų tokių autorinių Taip. Teisių. Nes tai yra, jie yra kuriami dalintis. Motyvacija, įkvėpimas, visi šitie dalykai, sąmoningumas, jie yra ta pati žvakė, kuri nieko nepraranda kitą žvakę, uždegdama, žinai. Ir viskas. Čia tik tai klausimas, kiek daug tu gali duot, kiek daug aš galiu priimti. Kiek daug aš priėmęs galiu vėl duot, kiek daug kitas gali priimti. Ir tokie, žinai, užsukta, bet viskas, kiek tu gali daug duot. Pirmas, duosi, tada įsisuks. Kažkur nutekės, bus praradimas kažkoksai. Bet tiesiog toliau daryk. Toliau. Klausyk, man mokykloj kartu su ta visa grožinė literatūra buvo 20 metų atmušę norą skaityti. Kalbant apie ugdymą vaikų ir apie knygas, tavo manimo, kokios yra bent jau 2 arba 3 knygos, kurias kiekvienas mokinys turėtų perskaityti? Iš vidurinės mokyklos? Turime iš repertuaro. Kurios nėra dabar programoje, bet šiaip, vat ką esi pats skaitęs ir ką norėtum, kad kiekvienas vaikas perskaitytų knygas? Mažasis princas The Must. Ko jinai moko? O jinai moko labai daug dalykų. Aš kiekvieną kartą sūnums ją skaitydamas arba žiūrėdam į tą patį filmuką, mes visą laiką mokomės kažko tai. Tai ir draugystės, ir atsakomybės, ir svajojimo. Bet čia reikia mokėti interpretuoti. Paviršutiniškai perskaičius. Bet čia ir yra, tarsime, tai va čia ir yra jėga bendruomenės darymo. Tarsime, visa klasė skaito ir dalinasi, žinai. Vienas tą pamatė, kitas tą pamatė, grupelėse. Tarsime, čia ir yra toksai dalykas, kad ne kad išmok ir atsiskaityk, žinai, niekam nepasakodamas, bet visi skaitot ir visi dalinatės. Grupinis darbas, komandinis darbas, žinai, kad nu, tas vystytųsi jau tada ir tu realiai per vieną tu mokaisi krūvos dalykų. Tai šita knyga, jinai, aš nežinau, gal jinai ir yra dabar programoje. Mes jos lyg neturėjom, aš tik žinau, kad mes kažkada aktų salėje suvaryti per prievartą. Spektaklį žiūrėjote? Buvo aktorius, kuris skaitė mažąjį princą. Aš nežinau, ar tai buvo programos dalis, tarsime, įsimokytis, bet aš žinau, kad tai buvo labai nuobodus reikalas eit, nes mums niekas nepaaiškino, dėl ko, žinai, šitas dalykas yra. Ir tai vėl yra pateikimas, ta prasme, vat, PR-as, padaryk PR-ą, ta prasme, šito dalyko. Bent jau dabar. Nu, kaip prieš 20 metų, to niekas nežino, kas padaryk PR-ą, ta prasme, šitiem. Išreklamuok gerai, papasakau, kad tai yra wow. Taip. Kas dar? Iš saviugdos? Meditacija. Bet kokia knyga apie meditaciją vaikam. Tu galvoji, jie suprastų ją? Vaiką nuraminti nėra lengva? Nėra sunku tai yra? Matai, yra kalba turbūt apie įprotį, kuris ugdomas. Japonai kažkaip moka, ne? Jo. Kiniečiai kažkaip moka. Jo. Va dabar važiūrėk, aš turiu man dabar prieš akis mano bičiulis japonas. Va taip, kaip mes sėdėm, žinai, tai mes čia pasikeitėm, tai ko jas perdėm. O jisai sėdėjo. Aš žinok, mes turėjom mūsų versle, vat, nu, turėsime tokį susitikimą, ratu, žinai, sėdėm, mes ten malamės, ten taip, ten tas taip, čia, žinai. O jisai sėdė visą, nežinau, gal mes 3 valandas nenulipom nuo kėdžių. Šitaip, jisai reikia kažką pasakyti, jis pasako, bet jisai, ne, aš, jisai prikaltas yra, žinai. Ir aš paskui jo klausiu, sakau, kaip čia tu, ką, sakau, aš net nepastebiu. Jie tiesiog, jie moka susikoncentruoti, jie sujungia kažkur kažką ten pas save ir pas juos va taip. Ir jie tos dalykus išmoksta. Jie tos dalykus išmoksta savo mokymosi programą. Bet tau tai nėra spastai, tau tai nėra kalėjimas.
Kuo? Nu, kad jie privalo ne va taip sėdėti. Ne tai, kad čia jie, žinai, čia jie gali kitaip, čia tiesiog jisai kaip eksponatas šito dalyko buvo tas, bet aš kalbu apie tą mokėjimą susikoncentruot, būt dėmesį. Va čia yra tas dalykas, kad nu, nesimuštų, žinai. Taip jisai galbūt kai kuriuose vietose jau jam nusibodo, žinai. Bet jisai nu atlaikė tą tokį, žinai, va, samurajišką. Kodėl jisai tokį... turėjo tą padaryti? Jis turbūt turi savo pagrindimą, žinai, mes taip juokais visą tą nuleidom visą šitą reikalą, bet aš tą pastebėjau, žinai, nes man kažkaip aš vat, judu dar kažką panašaus, man reikia, kada aš pats sėdžiu, žinai, savo, su savo mintim, savo meditaciniai tam 10 minutės pusvalandyje savo, žinai, tai man aš turbūt aš nejudu, žinai, faktas, kad ten nejudi ant šitų dalykų, žinai, bet Bet tai nėra tau pastovė, žinai. Bet jeigu aš tai žinau, kad jeigu aš būčiau tą mokinęsis kažkada tai vidurinėje mokykloje, faktas, kad tai galbūt būtų neįprasti dalykai, nes tiesiog tai nebuvo įprasta. Taip. Bet jeigu tu žinotum, kad tai būtų buvę įprasta, kaip kažkada, aš nežinau, tavo laikais ar buvo ar nebuvo, bet buvo rytais tokios mankštos, 15 minučių mankštos. Paskui, nu, aš jau tam laikė turbūt buvau, kad jos buvo ir paskui nebebuvo. Taip. Bet tai yra labai geras dalykas, ta prasme, rytinė mankšta, ta prasme, bet tu duok piaro, dėl ko jinai yra. Apie ką tai yra, duok pagrindimą, vaikui suvokiama kalba, ką tai duos. Duok tą, kodėl. Bet kaip sunku, kada jisai ateina ir jisai žiūri čipsų reklamas, saldumynų reklamas, ir jam ten per visas emocijas pasakoja, kaip čipsai yra wow. Jo, bet jie, jie atėjo per tam tikrą laiką. Jie atėjo per tam tikrą, ta žinutė buvo ir įvedama, įvedinėjama, sudėliojama ir tai... Tuos pačius marketologus, jeigu pasisamdyt, o būtų gerai. Jo. Nes jie ten perpratė psichologiją vaikų, ten su tais žaislais ir saldumynais, taip. Jie tiesiog beleką padaro. Taip. Šitie dalykai tikrai yra ir tai gali prasidėti nuo paprastų dalykų, galbūt, žinai, multikai kažkokie, tai knygutės, dar kažką tai panašaus. Mokinagi dabar, va, nu, dar tu neskaitai knygučių, bet dabar vaikus mokina knygutės, kaip tvarkytis, kaip, žinai, tos pagarbos, dar kažką panašaus, bet to nėra tiek daug dar dabar. Aš tikiu, kad palaipsniui tas dėliosis, va, kai jau tavo vaikai bus beveik skaitai. Kaip tu galvoji, ar reikia ugdyti žmogų? Kas tavo manimo būtų, jeigu žmogų tiesiog, sakykim, Nu, ne tai, kad išmesti į gamtą, bet kad jisai liktų nu, tarsi vienas, kad jo niekas nemokytų. Ar jisai būtų agresyvus, ar jisai nebūtų nepagarbus, ar jisai būtų chamas, ar nusikalteris, ar jisai bandytų vokti. Tai prasme, jo tokia prigimtis. Ir jam reikia sakyti, kad negalima vokti, reikia taip ir taip daryti. Žinai, man labai, nesupras, neteisingai, man tas žodis reikia, jisai man net pakrato, žinai, vat, su tuo, vat, ką reikia, žinai. Reikia, tai jau yra prievarta kažkokia tai. Ir kas yra prievarta, man jau vėl grįžtų prie to paties, kad kai yra prievarta, bus kažkoks atoveiksmės, nu, atatranka į tą prievartą tavo. Tai, nu, netikiu aš, kad jeigu žmogus bus vienas su gamta, gamta greitai jam padarys, kai jis eina prieš gamtą. Jis iškirs medžius, jis neturės pastogės, tam prasme, jis per laiką suvok šitus dalykus. Bet jiem reikia pabūti tada vienam, žinai, va čia tas reikia, tipo, kai bausmė kažkokia, tai, žinai, gautusi. Tai ten turbūt, nu, nebūtų chamų, jeigu tu esi vien... Matai, chamai gimsta tarp ko? Tarp žmonių. Chamas negimsta tarp žmogaus ir tarp ežero. Negimsta tarp žmogaus ir tarp uolos. Arba tarp gyvūnų. Jo. Tarsime, jie ten kitaip yra. Tarsime, va, žmonės šitus dalykus, nu, sugeba. Nes sužaidžia kažkurioje vietoje tas ego. Aš nesu matęs vienuolių susipykstančių tarpusavyje. Tu, iš kurių tu tikrai gali mokytis kažko tai. Taip ir tenai yra kažkokių. Aš buvau sutikęs. Čikagoje, man atrodo, mes ėjom, žinai. Ir aš atsimenu, kad važiavau, skridau į valstijas po retryto Zen centre. Ir ta, žinai, vienuolis, man toks, žinai, o, sakau, vienuolį matau tą, kurį čia vat, prieš atrodo kelio savaitės Lietuvoje buvo sveikęs. Ir jisai ten kažką pardavinėja, žinai. Ir man taip nusimušė visas. Nu, yra ir tokių. Nes aš žinau, kad jisai renka auką.
Nu, jis turi rinkti, jie taip gyvena, jie turi, mes susirenka tą, žinai. Bet jis darė tokį, žinai, feikinį pardavimą, kur žinau, kad aš jam ir taip būčiau paukojęs ten tos 10-20 dolerių. Bet jis man žiūriu, kad pradėjo pardavinėti, žinai, čia tu, čia pradėjo, na, ir aš tada jam nieko nedariau. Nes, nu, jausmas pasiliko viduj, ne kažkoksai, tai, žinai, vat, nu, nu, sunku su tai žmonėm kartais būna. Bet tie, kur intencija yra teigiama, gera, visą laiką bus geris. Jeigu aš tau kiekvieną kartą, mes vat sėdim, bendravim, aš norėsiu tau duoti kažkokios tai naudos, ir tu norėsi man duoti naudos kažkokios tai. Nu, ne tai, kad duoti naudos, bet būti naudingu, būti vertingu. Kokia tikimybė, kad mes susėsim? Bent vieną. Bet intencija žmogaus visada yra gera. Ta prasme, jisai iš kažko atima, bet jisai atneša šeimai arba atneša savo. Jo, bet čia ir yra tas, vat, kalba yra apie būdus. Būdai kitą kartą yra tokie žemiau ribos. Ir jie tik tai kartais ir yra tie, nu kaip net ne kartais, jie ir yra tie, kurie perstabdo, persuka į kitą pusę. Būdas. Aš jį buvau sudikęs, aš jau buvau gatavas jam duot. Vien už tai, kad jis pasilabins. Nes aš žinau jo paskirtį, aš žinau, kad jis yra gatvės, jis turi eit rinkti. Bet jis man pradėjo pardavinėti dalykus už kažkokį menkniekį prašyti 40-50 baksų. Jis būtų nieko nesakęs, būtų gavęs 10-20. Nes tu žinojai, kas jis toks ir jo, koks yra tikslas. Jo, 99% žmonių nežino, tai jiems reikia įtikinėti. Jo, bet tai tada matai gaunasi, kad jisai vis tiek žino, kad jisai sulaukia tų daug ne. Ir jisai varo ant to taip, žinai, tokį vat, pardaviminį tą procesą, žinai, darantis. Ne tai, kad jis blogas žmogus, jokiais būdais. Būdas, kurį jisai pasirinko daryti, man buvo ne tas, kuris buvo tinkamas, žinai. Nes aš galbūt kažką daugiau žinojau. Nu, kaip ten vyksta ar dar kažką tai panašaus. Tai intencija pa žmogų visą laiką yra gera, bet čia vėl atsiminim, aš nekėjom, tai net intencija turi būti gera tau. Jis neturi būti kenksminga kitam. Ją norisi toliau kartuot. Tarsime, tai yra sąsaja, žinai. Bet jeigu jis yra gera tau, bet kenkia man. Nu, kiek tu kartų man pakenksi blogai? Nu, gerai, kartą. Gerai, du. Nu, bet aš tada jau darysiu savo pasirinkimus, ar aš noriu trečią daryti. Kaip ten yra tokia, žinai, vieną kartą apgausi šeimon mėjau. Jo, šeimon mėjau po to. Paskui šeimon mėjau, žinai. Tai čia vėl kiekvienas mes renkamės, kiek tų prisirinkt. Šeimų. Šeimų, žinai, kiek užlipt ant grėblio, žinai. Klausyk, beveik vidurnaktis. Beveik 2 valandos. Ali? Jo, prakalbėjau. Čia laikrodis, va. Koks tavo kodėl? Nu, mano kodėl yra labai paprastas. Savanaudiškas per brūkšnelį, galima sakyti. Man smagu būti tarp laimingų žmonių. Ir aš žinau, kad aš dažniau būsiu prie tarp tokių, jeigu aš pats prisidėsiu prie to buvimo. Tai vėl būdai, kaip tą padaryti, žinai. Man pačiam būti laimingu. Žino tam tikrus dalykus, ta pati meditacija, tas pats tokios nu, vizijos turėjimas. Kartu galbūt net su to-do listu ir labai svarbu su not-to-do listu. Tada pertikti kažkam, žinai, tam, kas nori. Aš kažkada buvo tas laikas, kada aš norėjau, kad kuo daugiau sužinotų pertikti. Dabar aš nenoriu kuo daugiau pertikti. Aš noriu pertikti tiem, kurie nori. Kurie nori. Jo. Ir tada žinau, kad tiem, kurie nori, nu, kitaip tą energiją susidėlios, tai nu, ir jie tada toliau kažką tai perteikinės, dar kažkas, nu, šitas nu, banga tokia vyks. Tai nu, gaunasi toks savanaudiškas, ane? Bet dėl tos pačios laimės, kuri nėra, ją supranti, kažkaip labai reikia tą, nežinau, kaip tą padaryti dar, bet ją reikia kažkaip apibrėžti, kad laimė tai nėra paprastas dalykas. Ir labai gerai, kad jinai nėra paprastas dalykas. Nes laimė, tai galvoju, o, čia viskas pasakyti. Ja mes kuriamės, ja
skulptoriai, mes patys juos esam, dėliojamės ir ten, žinai, taip, skulptorius jisai persikirs ir pirštą ir nuslys kaltas ir atšips ir ten reikės galasti ir nevyks skulptūros gamyba ar dar kažką panašaus, bet čia ir yra ta laimė, kad tu sprendi tam tikras problemas. Sprendi, sutvarkai, atsiranda nauja, sprendi, sakai, u, kaip faina, vėl nauja, kažkas atsirado. Čia yra procesas ir tada nu, jį parodyt, kad jis yra galimas. Ir kai tai žmonės daro, jie kuria, tuo pačiu jie tada būna laimingi, žinai. Tai vat aš manau, kodėl yra vat, prisidėti prie to tokio judėjimo, žinai. Krūva žmonių daro tai, ką aš darau. Aš darau tai, ką krūva žmonių daro. Ir man tai yra laimė, žinau, kad tai yra, man tai yra gerai, kitiem tai yra gerai, norisi kartoti.